Labas rytas visoms. Šiandien yra šeštadienis ir vėl pradedu savo savaitgalinį vlogą. Ir sakiau, kad parodysiu vieną dalyką, tai kadangi mes dabar ruošiamės važiuoti valgyti varškėtukų ir ramiai praleisti šeštadienio rytą, aš noriu labai išbandyti šitą Charlotte Tilbury Flawless Filter. Manau, kad ir jums tikrai turėtų būti įdomu. Ir jo, tai pabandysim kartu. Atrodo buteliukas šitaip, spalva mano yra 2,5 Fair. Trečias atspalvis jau man pasirodė labai tamsus. Tai va, pats produktas, jisai yra su tokiu vat šepetėliu ir kiek mačiau merginos dažosi, tai jį tiesiai deda ant veido. Man atrodo tai labai nehigieniška, nes nu tiesiog negalima dėti produkto su jo aplikatoriumi ant veido ir tada dėti atgal. Tai aš užsidėsiu ant rankos vat šitaip ir tada pasitepsiu veidą. Pabandysiu pradžiu su rankomis, o tada su šepetėliu, aš net nežinau, kaip aplikuoti šitą produktą. Bandom. Patinka. Labai tekstūra tokia jo yra gan tiršta. Labai su pirštais gerai pasiskirsto. Pabandysiu kitą kartą su šepetėliu gal. Bet šita priemonė turi ir tokio, nežinau, net labai lengvą maskavimą ir nu labai gražiai švyti, tai manau, kad čia bus mano atradimas. Užsitepsiu visur kitur ir tada pasižiūrėsim labiau gal dienos šviesoje, kaip atrodo. Neturiu jūsų kur pasidėti, tai šitai pasidėjau dabar, turbūt viena pusė labai nušviesta bus. Dabar truputį labai lengvai paakis pašviesinsiu, antakis prašukuosiu, užsirašiau blakstienų laminavimui kitą mėnesį ir dar antakių laminavimui. Tai kažkaip labai laukiu, labai įdomu kaip atrodysiu su tais laminuotais antakiais, nes mano jie labai tokie stori stagarai, tai norisi, kad būtų daugiau lengvumo juose. Tai vat. Prieš gimtadienį nusprendžiau pasigražinti. Užsidėsiu truputį skaistalų. Čia yra Isadora Cream Blush Apricot Nude. Aš čia su savim kalbuos. Aš galiu šiandien tu aiktis. Nebūna gerai. Ne, aš sakau. Nu, ne su savim, su kažkuo. Su žmonėm. Gerai, kad to Charlotte Tilbury nėjimų trečio numerio, arba dar tamsesnio, gal net šviesesnį dar būtų reikėjo pasimt per pusę numerio. Bet, žinokit, labai patinka man šitą priemonę. Ir labai drėkinanti, tokia labai minkšta drėkinanti, gal tik tekstūra kiek tirštoka. Ir dabar prie to paties naudosiu naują savo Charlotte Tilbury lipčytą lūpų pieštuką Hot Gossip. Tai einu pasimsiu. Nu va, mano pusryčių makijažas per kokias 4 minutes, tai viena priemonė Charlotte Tilbury Flawless Filter, antakių gelis, kreminiai skaistalai, lūpų pieštukas ir Victoria's Secret lūpų blizgis. Ir viskas. Ir pažiūrėkit, kaip oda gražiai atrodo. Aš tai negaliu atsižiūrėti, mano šitą priemonę, sakau, turbūt bus top, top. Nežinau, tik tai kaip vasara su tuo tokiu labai itin dideliu žvilgesiu, gal galima tik tai tam tikrose vietose. Bet labai man patinka, labai. Labai tikrai nenusivyliau ir buvo verta tiek laukti. Tai tikiuos, kad ir jum patinka ir tikiuos, kad pagelbėjau, jeigu dvejojat ar nežinot, ar pirkti šitą priemonę, tai va. Einu apsirengti ir varom skanauti varškėtukų. Outfitas. Aišku, mumbucai. Diesel toksai džemperiukas, Adidas. Kepurė bet kokią užsidėjau. Važiuojam valgyti, labai laukiu. Taip. Nors skaniai pavalgiai. Labai skaniai pavalgiai. Čia neįmanoma, kad būtų neskanu. Buvo labai skanu. Šį kartą buvo su kito agienė. Pirtą kartą buvo su aviečiu, dabar su vyšniu. Ir aš paprašiau, kad vietoj obolių dar kyvį įdėtų. Tai buvo labai skanu, sonim. Taip. Grietinė buvo kitokia ir aukštesnė. Čia buvo ne grietinė, jogurtas, man atrodo, liesas. Tai va.
Atvažiavom į IKEA, vakar, kai tvarkiausi spintą, suvokiau, kad reikia vasariniam rūbam ir kiekvienam sezonui turėti tiesiog skirtingas dėžes. Tai eisim dabar, paieškosim dėžių, kad galėčiau grįžusi susidėti vasarinius rūbus ir atidėti juos iki vasaros. Tai tikiuosi, kad rasim kažką patogaus ir nebaisaus. Dėžės radom, parodysiu namie dar žodžiu, kaip atrodo tokios paprastos dėžės, labai gerai su užtrauktuku, fainos ir paprastai turėtų įsidėti. Dabar varom iki Šarūno kažkokios ten elektromarkt. Ane? Taip. Dar kažką pasižiūrėt. O dieve brangus, išmėsiu fotiką. Grįžom, aš truputį persirengiau, užsidėjau šiltesnį džemperį ir papačią dar tokį, tokią palaidinę šiltesnį. Nes norim eiti iki miesto pasivaikščioti ir aš norėčiau gal kažkokią nuotrauką dar pasidaryti, nežinau. Tai kameros neimsiu, nes neturiu kur įsidėti jos. Ir jo, tai jeigu ką, su telefonu pafilmuosiu kažką, jeigu bus. Truputį daugiau makiažą užsidėjau, lūpas pasiryškinau. Iš tikrųjų, tai užsidėjau tik tai kreminės kontūravimo priemonės ir L'Oreal Skin Paradise tintą. Tai va, ir dar highlighterio truputį. Tai viskas, reikia eiti, kol nepradėjo snigti. Labas dar kartelį, ką tik grįžom iš lauko, pasivaikščiojimo, pasivatkinimo, dar užsukom į čaiką paviljonę, atsigėrėm kas kavos, kas arbatos, aš gėriau čai arbatą su migdolų pienu, tai man toksai skystimėlis buvo nelabai patiko, Šarūnui sekė visai nieko, tai taip ramiai pabuvom, paplepėjom, palsėjom šiek tiek, nes nemažai nuėjom žingsnių. Aš labai noriu šiek tiek daugiau kelti Instagramą, negu kad įprastai. Neturiu omeny, kad kiekvieną dieną ir tenai visaip kaip, bet tiesiog noriu dažniau palaikyti tokį savo įkelimą tų postų ir būna, kad sugalvoju visokių idėjų, ką apsirengti, kaip ten nusifotkinti ir panašiai ir panašiai ir tiesiog nesigauna taip, kaip aš sugalvoju, nes telefonas mano nenufotkina taip, kaip aš norėčiau, kad jis fotkintų ir labai iškraipo vaizdą. Tai mano šitas Samsungas S20 FE, man atrodo, praeitų metų modelis, jis šiaip yra labai geras. Bet vaizdas, kuriuo kaip jis fotkina, netitinka realybės ir tas mane labai erzina, nes tiesiog suplokština visą vaizdą. Ir spalvas iškreipia, nu, nepatinka, tai vat nežinau, reikės pasvarstyti apie iPhone'ą, šitas jau nėra, sakyčiau, geras tokiam dalykam. Kartais, nu, vlogui filmuoti tai yra tikrai super, bet reikės pasvarstyti apie iPhone'ą, turbūt, nes tikrai mačiau, kad kokybė žymiai geresnė 13 ir jisai labiau gal skirtas tokiam dalykam. Jeigu įdomu, kaip gavosi nuotrauką, tai kviečiu jūs užsukti į mano Instagramą, Eglė Gil, be jokių tarpų, be nieko. Tenai aš dalinuosiu daugiau dalykų, negu kad per vlogus jūs matot, daugiau iš savo kasdienybės visko ir daugiau nuotraukų ir kažkokių vizualinių reikaliukų. Tai jeigu norit mane pasiekti ir matyti daugiau dalykėlių, tai labai lauksiu jūsų savo Instagrame, Eglė Gil. O dabar manęs laukia didelė krūva šmutį, kaip mano mama pasakytų, kurias reikia sukelti į Vintedą ir reikės šią dalį tų dalykų man rengtis ir čia yra tikrai daug dalykų, ką apsirengti ir gal kažką dar išlyginti reikės, nu žodžiu. Tai kas neišprotėsiu, nes čia bus kokias 3 valandos man su ryto šiandienos ir dar norim pasidaryti keto cheesecake'ą. Nu, Šarūnas jau nebevalgo keto, jis jau ir snickerius suvalgo ir ten kitokių dalykų visokių. Aš tai dar taip laikausi, bet tiksliau net nesilaikau, nes man nėra sunku, bet integruoju daugiau įvairovės. Ir va, tas keto cheesecake'as bus labai šiaip lengvas, tai parodysiu, kaip gaminamės, kai gaminsimės. O dabar einu tvarkyti su šita krūva drabužio gulinčio šalia manęs. Va. Visa yra krūvelė, visko. Batukai, šuo. Tonce. Pasakyk labas. Labas. Čia va taip sveikinasi su jumis. Žiauriai pavargau.
beveik visus rūbus, batus ir ką ten dar turėjau sufotkinau, bet tai yra toks varginantis dalykas, kai tu ant savęs dar didėsi, tai wow. Ir net nepabaigiau, tai reikės pabaigti rytoj. Ir užkandau ką tik migdolų duoną su humusu iš proto dar užsidėjau, nes labai išalkus jau buvau ir šiaip taip, su Šarūnu sakom, nebėra visiškai jėgų net kažką daryti ir noris tiesiog pačilint ramiai filmą kokį pažiūrėti. Deja, turiu aš nemažai darbų ir dar reikia vieną video man sumontuoti, iš tikrųjų du video šį savaitgalį ir Reelsą dar tokį norėjau nufilmuoti ir žodžiu, čiskį ką reikia daryti, tai reikia migdolus lupti, nu yra to darbo ir tikrai jo yra, tai nežinau, einu, pradėsiu migdolus nulupti ir tada bandysiu kažkaip tą čiskį ką daryti. Radau va tokį receptą, wholesome jam kažkoks tai, nu tai vat, labai faina, kad čia galima tuoj. Galima pasidaryti kiek nori gabaliukų, kad būtų, pasirinkti ar USA metriksais, ar mūsų metriksais, tai yra gramais ir va, viskas surašyta, tai man reikia 120 gramų migdolo atsisverti, kad būtų tiek miltų. Sigūglinau būdą, kaip nulupti migdolus, tai reikia į karštą verdantį vandenį įdėti ir pavirti minutę, tada išimti juos, perpilti su šaltu vandeniu ir tada jie nusilupo. Va, migdolai ir žinokit, nepatikėsit, bet tai yra tiesa. Išsilupa labai lengvai, paverdi vieną minutę, pakeišiu po šaltų vandeniu ir viskas. Tai easy peasy. Čia yra sumalti migdolai, sviestas ir žemės riešutų dar šiek tiek miltų įdėjau. Jau viską dabar dėsiu į skardelę ir kepsiu apie 10-15 minučių, kol paruduos šitas padas. Va, išklojau skardelę su visa šita mase ir tuoj kepsim. Dar įdėjau tarkuotos citrinos, žievelės, truputį citrinos sulčių ir viskas išmaišiau ir dabar tuoj dėsiu kepti. Dabar pasidariau visiškai tokių žalių salotų su mozzarella ir eisiu video pabaigti montuoti, o tada reikės rubelius susidėti tas dėžes, tai irgi parodysiu. Atrodo tai visiškai nerealiai ir kvepia žiauriai skaniai, tai įdomu koks bus skonis, rytoj per pusryčius paragausim, bet atrodo tai žiauriai gerai. Ikėjos dėžės, dabar išpakuosiu, parodysiu kaip atrodo ir reikės rūbus sudėti. Bet žinokit, man jau negera nuo šitų visų drabužių ir šitų reikalų, tai aš džiaugiuosi, kad pagaliau susitvarkysiu ir bus visiška ramybė. Ten sudėjau suknelės ir kostiumėlius, čia sudėjau maikės ir šortus, marškinėlius ir šortus, gal taip reikėtų sakyti. Nu ir viskas, dabar užtrauksiu ir sudėsim į rūbinę į viršų, tiesiog ir atėjus vasarai. Čia sudėsiu rudeninius žieminius mėgstinius ir visą ką ir pakeisiu spintą. Labas rytas, šiandien yra sekmadienio rytas, labai garsiai televizorius. Žodžiu, geriu vandenį savo rytinį, pasižiūrėjau Eurovizijos vakarykštės atrankas, nors taip žiūriu, tai viską praskipindama ir tik tai sustoju, kur man įdomu, tai per 5 minutės sužiūrėjau visą laidą. Ir jo, pasimasažavau veidą, užsidėjau po akių kaukę, šiandien nusimato vėl tokia diena veiklinga. Ir reikia dar įvinti atsudėti tuos visus likusius rūbus, tai kai šitą darbą padarysiu, bus viskas labai gerai. Ir labai norėsiu dar išeiti gryną orą ir grynam orę pasibūt. Tai va, o dabar pasiruošiu pusryčius, užsipilsiu čia sėklų ir valgysiu turbūt su kokosų jogurtu, parodysiu savo kokosų jogurtą atradimą, o tada jau ragausim cheesecake'ą su matcha. Tai va, tai einam gamintis pusryčių. Įsidedu porą šaukštų ir tada užpilu su vandeniu arba pienu, bet aš užpilu iš akies tiesiog, kad gerai taip apsemtų. Ir viską tada išmaišau ir atidedu 20-30 minučių.
nepridėkit per daug čia sėklų, nes paskui nesuvalgysit, atrodo, kad jų labai nedaug yra, bet kai išbrinksta, tai pasidaro labai daug. Ir va, čia yra tas jogurtas. Jisai yra tik tai iš kokosų masės padarytas, čia nėra jokių ten sojų ar dar kažko. Tai man pats skaniausias ir jį žiauriai greitai išperka ir jisai pabrango. Pastebėjau, kad labai daug gerų prekių pabrango ir jo. Žiauriai paprastai. Jogurtas, čija, migdolų sviestas ir saulėgrąžos. Po antro gabaliuko jau valgom, tai tekstūra labai matosi net, kad tokia varškės, ne visai to kreminio cheesecake'o, bet skonis geras. Tai kitą kartą sakėm, dėsim daugiau kreminio sūrio ir grietinėlės dar gal įdėsim. Bet kaip visiškai be cukraus ir be glitimo, šiaip sudėtis gera. Tai užskaitau šitą desertą. Ir mačia. Ir kava. Skanu. Netikėti gyvenimo posūkiai. Manęs nefokusuoja. O Šarūnas sugalvojo, kad reikia varyti pas snowboardint. Nuvarysim. Pasižiūrėsim, gal ir aš pasimokysiu, nes man reikia mokytis. Ir praeitais metais mokiausi ten kažkur kalnienose, bet kokio šabakštyninio kalniuko, kur pilno žalių priaugė. Tai va. Bus pirmas kartas liepka, nežiūrėkit, kokios kelnes mano ilgos. Šiaip jos yra labai fainos iš Right Store. Jeigu kas nors ieškot aprangos snowboardui, tai va ten užsukit pasižiūrėti. Va, fainos kelnes, man per ilgos. Šarūnas aprengė su savo džemperiu, su savo striuke. Tikiuosi, kad nesušalsim. Turiu DC pirštinę savam pasiruošus. Batus tenai išsinuomosiu. Važiuojam. Sveiki. Čia ne mano blogas, bet aš apsireiškiu kartais tam blogi. Reikas pasitepę su SPF. Išsipurinu? Ne, šaunuolis, kad pasitepi. Viskas, reikia varyti. Saulė šviečia, pietus ant kalno. Snowboard parašyta ant tavo mėgstinio. Snowboard? Čuvak snowboard. Čuvakas snowboardina. Rankos dreba man. Sveiki, Eglutė. Sveiki. Ką čia veikiat? Kaip tavo diena šiandieną? Gerai. Ką išmokai šiandien? Viską išmokau, iš tikrųjų labai gerai sekėsi. Super. Kaip tavo nuotaika? Gerai. Ko dabar labiausiai norėtum? Atsigert ko nors. Alaus? Ne alkoholinio alaus. Ir bulvyčių? Nevalgysiu bulvyčių. Rodai čia prie tų ragų, su ragai, žiūrėk. A, patiko. Man tai patiko, labai, labai oras geras, jau praleistų vytę ant kalno, tai labai gerai sušilė, va, važiuojam su vytę. Labai faina, mes galvojam dabar kažkur, kad reikia nuvaryti į kitą šalį, paslidinėti, tai neaišku, kada nuvarysim. Kad ir į Zakopanę Lenkijai, va, artimiausia. Na, gal susorganizuosim. Varom namo, valgyk, reikia sugalvoti, ką valgyk dabar, reikia pasitarti. Mes jau namie, bet tuoj vėl išeisim, eisim papietauti, nors jau yra 4 valandas vakarą. Eisim iki Balupė turgaus. Aš turbūt kokį bolą pasimsiu, o Šarūnas burgerį, man atrodo, valgys. Pasižiūrėsim, gal ir persigalvosiu, bet labai patiko ant kalno, reikia dažniau ir aš praeitais metais mokinausi, kadangi viskas buvo visur uždaryta, tai mokiausi ant šalia Liepkalnio esančio tokio kalniuko. Jisai tenai, nu, labai blogas tas kalnelis, pilno žolių, visokių kupstų, tenai neįmanoma normaliai pasimokyti, bet, žinokit, vis dėlto tą tvirtumą ant lentos, tai tikrai gavau ir šiaip taip sakyčiau, kad neblogai sekėsi. Ant tų keltuvų tik tai 2 kartus bandžiau užkilti. 3 kartus. 3 kartą pavyko. 1 kartą užstrigo lenta. Į sniegą labai smarkiai nugriuvau. 2 kartą irgi ne ta pusė kažkaip. Mano yra kairė koja labiau tokia, man atrodo, stipresnė, su kuria aš pradedu slysti, o dešinė tai nėra tokia iš stipriausių, labai keista, nes šiaip man atrodo turėtų būti atvirkščiai. Nu, bet whatever. Tai labai buvo fainai ir eisim dabar pavalgyti kažkur, papildyti pilvelius.
maistuku, tai bus fainai. Tokios vat pramogėlės sekmadienio. Per mažai yra dvi dienos, savaitgalio yra tikrai per mažai. Nežinau, kaip aš čia matausi, ar nesimatausi, bet kada čia neseniai išėjo mano video vlogas iš šios savaitės, keletos mano darbo dienų, tai labai faina, kad sulaukiu jūsų kažkokių reakcijų ir Instagramą man parašat ir visokių klausimų paklausėt, tai tikrai esu žiauriai be galo, be krašto, be nežinau ko, labai esu dėkinga, kad žiūrit mano vlogas ir kad jie jums patinka, tikrai net susigraudinau. Man tai nežmoniškai, žiauriai, daug visko reiškia, tai tikrai nuo širdžiai ačiū, jei galėčiau, imčiau širdį ir jum ją atiduočiau, bet negaliu, tai tiesiog labai esu dėkinga. Ačiū. Šiaip labai skaniai pavalgėm. Aš nebuvau valgius tokio maisto, nu jau labai ilgai, žinokit. Ir bulvyčių šaro suvalgiau, ir sūrio tokių spurgyčių su padažėliu valgiau. Valgiau Cezario salotą su krevetėm. Labai skanu buvo. Ir grįžom, padirbom. Iš tikrųjų net nepailsėjom. Ir tik pat dabar jau 7 vakaro yra po 7. Eisim pakrist ant sofutės ir to čizkeikėlio keto suvalgyti. Šiaip jau suvalgėm gan tikrai nemažai, nes jis labai tokio sveikuoliško skonio, bet labai lengvas. Tai arbatėlės metas, pyragėlio metas ir eisim, žinokit, tikrai iškrist ant sofutės.